Čia žinių radijas. Atviras pokalbis. Sveiki, čia žinių radijas, eteryje atviras pokalbis, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Neseniai praūžė prezidento rinkimai, konservatorių kandidatė Ingrida Šimonytė surinko šiek tiek daugiau nei 20% balsų. Kaip pastebi politologai, Šimonytė antrame ture balsus atidavė dešiniosios jėgos. Vertinant bendrai, netrodo, kad dešiniai mūsų šalyje labai mėgstami. Kas nutiko, kad kairioji politika ima viršų, apie tai šiandien ir kalbėsimės, prezidento rinkimai ir dešinioji politika išgyvena krizę. Tokia tema ir čia studijoje su mumis Kęstutis Masiulis. Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionių demokratų partija. Sveiki, Kęstuti. Sveiki. Ir nuotoliu Agnė Širinskienė, Mišrios frakcijos atstovė. Sveiki, Agnė. Labai diena. Ir kiek vėliau prisijungs prie mūsų ir Eugenijus Gentvilas iš liberalų sąjūdžio. Kęstuti, pradėkime nuo jūsų. Tai vis dėl to, kalbant apie dešinėją politiką, rinkimai parodė, kad jeigu kalbant apie tai, ką sako politologai, kad dar ir Šimonytė gavo visų įmanomų dešiniųjų balsus, nu, turbūt, aišku, ir prezidentas gal kažkiek dešiniųjų gavo balsų, bet vis tiek daugiau turbūt Šimonytė, tai netrodo labai daug. Man atrodo normalu, aš nematau čia jokios tragedijos. Tai 24%, tai maždaug tiek ir galėtų būti mūsų elektorato. Reikia turėti omeny, kad dalis mūsų elektorato, netgi Tėvynės sąjungos motininė elektorato galėjo nebalsuoti už Šimonytę, nes kai kas ir mūsų pačioj partijoje yra labai du skirtingi sparnai ir tas toksai labiau liberaliai dešinysius ir labiau konservatyviai dešinysius. Tai ir čia tokio konfrontacijos žaibelių irgi pasitaiko. Tai nebūtinai tokie asmenys galėjo balsuoti už Šimonytę. Bet čia dar pridedant prie to, kad liberalų sąjūdis. Tradicionalistas, toksai už tą tradicinę šeimą ir panašiai. Tai čia, liberalų sąjūdis nebūtinai visi taip paklusniai nuėjo ir balsavo. Ar apskritai Laisvės partija irgi galėjo būti įsižeidę dėl to, kad mes niekaip jų norimų klausimų nesugebam įspręsti, kad čia manyti nesutramdo savų žmonių. Tai aš nemanyčiau, bet to manyčiau, kad netgi teigiamas rezultatas. Žiūrėkit, aš siūlyčiau vertinti kitų kampų. Ne tas skaičiukus, o lūkesčius. O lūkesčiai kokie buvo, kad Šimonytės ten antrajam turė net nei kvapo nebus, kad kausis Vėgėlė su Nausėda, kad čia Šimonytė niekas nesišviečia, taip tie patys politologai prognozavo, kas gavosi, kad Šimonytė pasirodo antrajam turė. Bet net nedideliu, aišku, skirtumu tiesą sakant, nuo Vėgėlės, jeigu tai pasižiūrėtų. Tai 11 ir 20 ar kiek, tai sakyčiau per pusę, tai čia jau yra gerai. Dvigubai daugiau negu buvo prognozuota. Tai vadinasi, prognozės tos mūsų sociologų, kaip dažnai aš jau esu tą pastebėjęs, nepasitvirtina ir maždaug. Jūs pats sociologas gestų. Taip, aš tokius tyrimus atlikdau. Tyrimus ir aš įsivaizduoju, dėl ko nepasitvirtino. Tai kad tos imtis, respondentų imtis, kurios sudaromos dažniausiai rinkos tyrimams. Ir tai ne visai adekvatu tirti politinės preferencijos. Gerai, sakykime, imkim taip. Už Šimonytę nubalsavo daugiau negu 20%, visi kiti balsavo, sakykime, už Nausėdą antrame ture. Tai už kokį tiksliau balsavo prieš Šimonytę. Čia kaip pasakysi. Galima taip sakyti. Čia kaip pasakysi, bet jie tada vis tiek atidavė savo balsus už kokią politiką, už kairę politiką ar už kokią, kaip galima sakyti. Jūs laikote, kad Nausėda galėtų dešinumo turėti kažkokią? Aš Nausėda visą laiką, kol jis nebuvo prezidentas, laikiau dešiniuoju liberaliu ekspertų. Ir dabar manau, kad jisai toks ir buvo. Kažkiek jisai tapo populistu, kadangi norėjo būti prezidentu antroji kadencija. Ir kažkodėl tai taip spėčiau, kad žmogus racionalus jisai ir netoks ir blogas tas prezidentas buvo. Tai dabar antroji kadencija jam nebereikia kažko tai į tą popsą varyti, nes jisai vis tiek
jau trečios kadencijos nebeturės. Tai jis galėtų vėl prie motininių vertybių grįžti ir palaikyti dešinę politiką. Aš tą matau iš pirmųjų jo pasisakymų finansų ginkluotės klausimams temoje. Tai jis jau pasisako, kaip dešinysis, kad reikia tos pinigėlius surasti. Ir kad čia nu, niekur nesidės, bet mes turėsime jos išgrandyti. Nu, bet čia turbūt visos partijos tą patį pasakytų. Bet kad kai kurios taip šneka, bet ir nesupranti, iš kur tie pinigai turės nubirėti. Iš kažkur tai. Bet mokesčių didinimas yra kairuoliška politika, tam tikrą prasme, nes reikės, nu, kaip pasižiūrės, ar ne, surasti pinigus gynybai yra viena, bet mokesčius didinti yra kita. Labai nuo vietos dešinė kairė, va tas pats terminas, jeigu žiūrėti istoriškai, tai labai priklauso nuo vietos, nuo valstybės ir nuo laikmečio. Tai dabar taip, liberalios politikos požiūrį, taip, mokesčio didinimas tai tikrai yra kairė kariosios politikos klausimas, bet pažiūrėkime, jeigu yra grėsmė, išorės grėsmė, tai Čerčilis už mokesčio didinimą ar prieš mokesčių. Dešnysis už mokesčių didinimą, nes ginkluotė reikia. Tai tas pas čia. Gerai, Agne, ką jūs galvojat, jeigu taip žiūrėti mūsų laidos antraštę, prezidento rinkimą ir dešinioji politika išgyvena krizę, kaip jums atrodo? Na, man atrodo, kad konservatoriai sugeba paskelbti pergalę, nes ten, kur yra akivaizdus pralaimėjimas. Ir jie tada mato, kad Šimonytė užėmė pergalingą antrą vietą, o Nausėda buvo antras nuo galo. Tai iš tikrųjų kelia didelę šypseną, nes nematyti prarastų balsų ir nematyti to, kad antrame ture Šimonytė sugebėjo pralaimėti net pačiai sau, tai yra surinkti mažiau balsų negu pirmame. Tai na, tikrai reikia būti labai aklu arba nenorinčių bendrai matyti, kas vyksta. Nes panašu, kad ta arogancija, kuri buvo demonstruojama 4 metus, panašu, kad tas negebėjimas valdyti, įsivėlimas į nepotizmo situacijas. Dabar, tarkime, turime epopėją su Monika Navickienė, prieš tai buvo epopėja su įdarbintais klasiokais, kursiokais, Semeškos Marčia ir taip toliau. Tai visi tie dalykai kelia žmonių nusivylimą. Bet ir čia nėra dešiniosios politikos bruožas, turbūt, ar ne, Agne, vien tik tai, sakykime, dešiniosios nepotizmo skandalų mes turėjome ir socdemų laikais atsimenu ir visokiausių. Aš bijau, kad tai yra dešiniosios politikos bruožas Lietuvoje specifiškai, nes mes tą matėme ankstesnėse konservatorių kadencijose, po kurių jie beje paskui 8 metus, kaip tas Mozė, turėjo klaidžioti po dykumą. Tik tiek, kad tas klaidžiojimas po dykumą Mozei buvo labai toks pravartus metas susitupėti. Konservatoriams vis dėlto tų 8 metų suvokti, kur jie darė klaidas praeitie, nepakako. Ir tos klaidos buvo iš esmės pakartotos. Tai šiuo atveju, na, ta specifika matant, kaip jinai kartojasi dešimtmetis iš dešimtmečio, iš tikrųjų tenka pripažinti, kad be antra vertus, vėlgi, jeigu kalbėtumėm apie dešinę, tai žmonės paprastai su dešinė ideologija tikrai Lietuvoje nesieja nei partnerystės, nei Stambulo konvencijos, nei visų tų klausimų, kurių kabutėse sprendimu konservatoriai kaip dešinieji užsiėmė šitoje kadencijoje, iš esmės atkartodami Laisvės partijos ideologiją. Tai natūralu, kad tie rinkėjai, kurie linkia palaikyti na, tą konservatyvesnį paradoksas konservatorių sparną, jie po 4 metų pradeda nusisukti ir savęs su de facto Laisvės partijos ideologija po konservatorių šydų nenori tapatinti. Tai bet tai jie laimėjo rinkimus dėl to, kad jie siūlė tas priemonės, nu, gal ten ne konservatoriai, nors ir konservatoriai turbūt per rinkimus
nelabai priešinusi Stambulo konvencija, partnerystės įstatymas ir kiti dalykai. Tą labai agresyviai siūlė laisviečiai. Konservatorių retorikoje per praėjusius rinkimus apie tai buvo kalbama pakankamai nuosaikiai, dėl ko rinkėjas tikrai negalėjo įsivaizduoti, kad visa kadencija bus paskirta ne mokestiniai reformai, tarkime, ne kažkokiam kitom reformom, bet buvo paskirta iš esmės partnerystė ir Stambulo konvencija ir dar tiesa narkotikų dekriminalizavimas. Tai kiekviena sesija buvo sukosi apie tai. Visa spauda, visa komunikacija ir kiti dalykai, kurių žmogus matė perteklių ir nematė jokio rezultato, tik tai tą foninį triukšmą. Tai natūralu, kad nereikia tuomet tikėtis, kada žmogus nemato realių pokyčių savo gyvenime, bet mato tokį foninį triukšmą, kad tas žmogus eitų ir labai norėtų balsuoti. Ir aš dabar suprantu, kokia tragedija bus, tarkime, sausio mėnesį konservatorių vienmandatėse, nes ir taip partijai jau buvo sudėtinga vienmandatės laimėti ir tai buvo silpnoji vieta, dėl ko netgi buvo bandoma vienmandatės naikinti ir paskui atsitraukti per rinkimų kodekso ruošimą. Tai dabar be abejo, kad vyks tas pats, kas vyko antrame prezidento ture, visi susivienis ir balsuos prieš konservatorius. Gerai, dėkui Agnei Širinskienei, padarom trumpą pertrauką. Po pertraukos turėtų ir Eugenijus Gentvilas prisijungti prie mūsų, liberalų sąjūdžio atstovas, pasišnekėsime ir su juo, pasižiūrėsime vis dėlto, tai kas su ta dešiniaja politika nutiko, kodėl jinai taip nepatinka lietuviams. Pertrauką. Atviras pokalbis. Tęsime atvirą pokalbį, prezidento rinkimų ir dešinioji politika išgyvena krizę, apie tai šiandien šnekamės. Kęstutis Masiulis čia studijoje, Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai, Agnė Širinskienė, mišri frakcija ir Eugenijus Gentvilas, liberalų sąjūdis nuotoliu. Sveiki, Eugenijau. Sveiki. Taip, mes čia aiškinamės dabar, ką tie 20 procentai rodo balsavimo už Šimonytę, nesakoma, aš čia pradžioje sakiau, kad vis dėlto dešiniosios partijos kiek galėjo sumetė balsų už Šimonytę per antrą turą ir ne kažką ten daug sumetė labai, nes nu, jeigu taip žiūrėtume, gaunasi penktadalis turbūt už dešiniuosius, ir, o visi kiti arba už kairiuosius, arba kaip nors kitaip reikėtų dėlioti. Nežinau, kaip jūs dėliojat, kas čia nutiko, ar čia būtent dešinioji politika ir te turi tik tai 20 procentų palaikymą? Na, aš sakyčiau, kad taip, įsitempti reikėtų, bet daryti galutinių išvadų tikrai negalim. Mes pasidarėme turbūt lapkričio mėnesį, gal spalio mėnesį pernai apklausą, mes liberalų sąjūdis, kaip koreliuotųsi kandidatavimas prezidentų rinkimuose su mūsų rinkėjų elgesiu Seimo rinkimuose. Kitaip sakant, mes labai sąmoningai klausėme, jeigu partija turi kandidato prezidentų rinkimuose arba neturi kandidato prezidentų rinkimuose, ar tokia partijos elgsena atsiliepia jos rinkėjų elgesiu Seimo rinkimuose. 14 procentų žmonių pasakė, kad tai gali turėti įtakos jų apsisprendimui Seimo rinkimus. 86 procentai rinkėjų pasakė, kad jiem tai neturi jokios reikšmės. Ar balsuojant Seimo rinkimuose, ar ta partija turėjo kandidatą per prezidentų rinkimus ar ne. Dar kitas dalykas, kad tie 14 procentų iš esmės nėra liberalų rinkėjai. Štai dėl ko mes nutarėme nedalyvauti prezidentų rinkimuose. Ir manau, kad neprašovė. Tai dabar grįžtant prie jūsų klausimų. Pasakyti po šitų prezidento rinkimų, ar čia jau reiškia kieno nors pabaigą, ar kieno nors klestėjimo aukso amžiaus pradžią, dar negalima. Prezidento rinkimai nėra partijų rinkimai. Akivaizdu, šiuo atveju prezidento rinkimuose dalyvavo tik 5 partijų kandidatai, 3 buvo nepartiniai. Kitos 20 partijų nekėlė kandidatų, kaip ir mes, todėl kalbėti apie kokią nors projekciją į partinius rinkimus būtų per ankstyvą. Kitaip sakant, mano manimu, nelaukiant Seimo rinkimų, birželio 9-osios Europarlamento rinkimai jau bus rimtas atspindys
kaip galima būtų kalbėti apie kieno nors žlugimą ar kieno nors aukso epochos pradžią. Bet signalų yra, aš sutinku, pavyzdžiui, Laisvės partija, kuri iškėlė kandidatą, sulaukė mažai balsų. Jie, na, sakysime, Vilniuje 5,3% už jų kandidatą. Kitoj Lietuvos dalyje aš nekalbu, bet Vilniuje 5,3% kažkas yra netikėta. Galima akivaizdžiai spėlioti, ką jie ir spėlioja, kad jų rinkėjai strategiškai balsavo už Šimonytę, kad padėtų Šimonytei pakliūti į antrąjį turą. Na, bet tai, kad bus strateginis balsavimas už stipresnį dešiniųjų kandidatą, matyt, reikėjo įvertinti prieš rinkimus, o ne po rinkimų gavus 5% Vilniuje ir 3,5% visoje Lietuvoje. Na, tai čia kiekviena partija galėtų kitaip būti komentuojama, bet daryti bendrą išvadą iš prezidentų rinkimų, kurie nėra partijų rinkimai, profesorius Mindaugas Jurkynas nuolat savo publikacijose pabrėžia, kad partijos paprastai iškelia tik pusę kandidatų. Kita pusė kandidatų prezidentų rinkimuose yra ne partijų kandidatų. Gerai, bet tai vis tiek, juk, nežinau, kai, jūs jau geniau prezidentą laikote labiau dešiniu ar labiau kairiuoju? Labiau kairiuoju, bet su polinkiais į populizmą. Ir šitiem, ir aniem, catch all, taip sakant, aš taip laikyčiau, bet kai kuriais klausimais jis yra dešinės pusės, na, konservatyvus, sakysim, ten šeimos politikos klausimais, tai tie dalykai, jie priskirtini dešiniai ideologijai, griežtos šeimos politikos požiūris į šeimą, griežtai apibrieštai, neišplaukusi ir taip toliau. Bet tada, sakysime, koks nors labai lankstus šeimos apibrėžimas, kuris šiandien priskiriamas, na, liberaliom jėgom, pirmiau Laisvės partijai gal netgi, bet dažnu atveju vadinamas jau ir pereimu į leftizmą. Tai čia nenoriu diskutuoti apie partinės ideologijas, kaip ką daryti, bet prezidentas Nausėda kai kuriais savo bruožais yra stipriai dešinysis, dalimi pozicijų stipriai kairysis, na, o dažnu atveju ir toks populistiškas, kad ai, ir tiem reikia įtikti. Gerai, tai Kęstutį, mes girdėjome ir Agnės Širinskienės pasisakymą, aišku, apie tai, kad dešinioji politika su Stambulo konvencija, partnerystės svarstymais įvairiausiais civilinės sąjungos įstatymais, tuo pačiu lengvų narkotikų dekriminalizavimo stumimu, dešiniai politikai kenkė. Ir dėl to tam tikrą prasme atsiliepė rinkimuose. Ką jūs galvojate? Plius nepotizmo skandalai dar. Agnė Širinskinė matyt remiasi kažkokia labai senovinė dešinės samprata. Reikia suprasti, kad skirtingose valstybėse ir skirtingais laikmečiais, kas dešinė ir kas kairė, yra laikomi labai skirtingi dalykai. Taigi, jeigu paimsime kokią nors 18 šimtmetį, tai dešinieji yra monarchistai, tie, kas už monarchiją, prieš respubliką. Čia yra dešinieji. Tai gal mes monarchistai turėtume būti, ar dar kažkas, tai ne, tikrai nesame monarchistai. Tai, būtų karalius, būtume. Tai va, Lietuvoje tradiciškai dešiniaisiais save identifikuoja partijos, kurios yra už Lietuvos saugumą, už Lietuvos laisvę, ir tai yra už progresą, progresistai. Tai čia tuo mes nesiskiriam nuo liberalų, kurie irgi pasižymi už to, kad jie siekia maksimalaus progreso. O kokį socialinį dėmenį labiau akcentuoja kairieji. Tai čia toks gal skirtumas. Visą laiką mus kaltindavo, kad va, konservatoriam visur grėsmė, visur jie mato rusų pavojų. Juk šitaip kalbėdavo. Jiem čia reikia nuo Nord Stream'o, čia mes geriau pirkim pigiau LNG terminalo. Mes geriau pirkime dujas kaip vokiečiai.
iš Nord Stream'o arba iš Rusų ir palaikykim gerus santykius. Mes visą laiką kalbėdom, kad tai grėsmė, geriau ruoškimės grėsmė. Paradoksas yra, kad reiškia, jūsų valdymo laikotarpiu nutiko karas, sakykime, ar ne, Ukrainoje. Taip, bet gal ne dėl mūsų? Ne, tai, sakykime, tikėkime, ne dėl jūsų, bet tai, kad reiškia, jūs nesugebėjot vat, net tai, apie ką jūs kalbėjot, jūsgi iš tikrųjų buvot visą laiką matomi kaip tie rusofobai, nu ne rusofobai, ar kaip čia antirusofilai, čia dar sugalvoti reikia žodį, tokį, ir staiga karo metu, net kai viskas, visos vadžios jūsų rankose, iš principo, kai pasitvirtino tai, ką jūs šnekėjot nuolat ir visą kitą, net ir to nesugebėjot, nu paprastai tariant, monetizuoti arba paversti rinkėjų balsais. Va čia klausimas. Pavyko, todėl kad ar pasikartoja ta situacija, kai aš atsimenu, 2000 berods, kuriais metais konservatoriai, 2000-aisiais po rinkimų buvo vadinami vieno lifto frakcija. Buvo, ja, taip. Vieno lifto frakcija. Nesutildavo visi. Taip, kada visi, tai kada liko tik tais vieno, visi tildo vieno lifto, ten 8 ar 9 liko, gal 8 atrodo. Tai asmenys. Tai žiūrėkit, ar panašu, nepanašu, ir Jurkynas, ir kiti, ir aš prognozuoju, kad mes kausime su Socdemais visai rimtai dėl pirmos ir antros vietos būsimuose rinkimuose. Tai žiūrėkit, tai pasirodo žmonės, įvertinot tas pastangas energetikos nepriklausomybės srityje, investicijų prikvietimo srityje, darbo vietos čia tik... O gal vis dėlto čia tie, kurie lietų lyjant ir pūgai siaučia, vis tiek balsuos už jūs tenai ir niekas čia nieko nėra. Tokių irgi yra, ačiū Dievui, kad jų yra, tai tokių yra. Nes jie supranta, kad šitą partiją neišduos. Taip, tokių yra. Bet lygiai taip pat aš norėčiau sakyti ir Agnį, kuris sakė, nepotizmas. Tai čia lygtai mums labiausiai būdingas nepotizmas, pažiūrėkime, Socdemus ten, Sinkevičius ir visa kita. Tai taip visose partijose pasitaiko negerų dalykėlių, bet mūsų partijos stengiasi iš karto atsiriboti nuo tokios menų. Tai ką pažiūrėkime, daro Socdemai? Jie visai ten vengia, pažiūrėsim teismus, pasulauksim, ką. Mes taip nedarome. Gerai, padarom trumpą pertrauką, po pertraukos pratęsim. Atviras pokalbis. Tęsime atvirą pokalbį. Prezidento rinkimai, ar dešinioji politika išgyvena krizę, apie tai mes šiandien aiškinomės, nes kadangi po prezidento rinkimų pamatėme, jog Ingrida Šimonytė surinko šiek tiek daugiau nei 20% balsų, o didesnioji dalis, 2/3 nuėjo Gitanui Nausėdai. Tai, na, Gitaną Nausėdą turbūt šiai dienai sunkiau yra įvertinti kaip kokios nors labai aiškios politinės ten krypties atstovo, ar ten, kad labai dešinys, ar labai kairys galbūt, o vis dėlto kalbant apie Ingridą Šimonytę ir tuos balsus, kurie pasiskirstė jai, tai turbūt ten aiškiau yra, kad tai aiškiai dešiniosios politikos atstovė, bet tai rodo, kad 20% penktadalis maždaug norinčių buvo balsuoti už Šimonytę, ar čia dabar klausimas, ar už personalį, ar apskritai už dešinėją politiką, bet kokiu atveju sudaro įspūdis, kad dešinioji politika šiai dienai nėra labai mėgstama, apie tai šnekamės, Kęstutis Masiulis, Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionių demokratų partija, Agnė Širinskienė mišri frakcija, Eugenijus Gentvilas, liberalų sąjūdis, Agnė, tai tęsiant toliau, na, aišku, kai kurie bruožai politikoje, ten nepotizmas, korupcija, neįvykdyti pažadai, būdingi visiems politiniams dariniams, partijoms, kuo tik nenutinka, čia turėjome mes visko daug, bet kalbant apie dešinę politiką arba apie kairę politiką, ar galima sakyti, kad dabar kažkoks čia renesansas laukia, nes kaip Eugenijus Gentvilas sakė, prezidentų rinkimai dar nebūtinai viską parodo, gali būti per Seimo rinkimus visai kitaip, kad staiga vat, na, dabar į trasą iššoks kažkokios tai kairiosios partijos, laimės jos ir labai keista, kai valstybė tarsi gyvenimas gerėja kiekvienais
kiekvienais metais, kaip bežiūrėsi, net jeigu ir valdžia labai nori gadinti gyvenimą, bet vis tiek jis gerėja, tai kuo gerėja labiau gyvenimas, tuo turėtų kažkaip būti dešiniosios politikos daugiau negu kairiosios, nu, kad ten labai to rūpesčio ir valstybės kišimosi būtų mažiau. Kaip jums atrodo, kas čia darosi? Na, matote, matyt, dar viena yra dedamoji, tai tą gerėjantį gyvenimą dėja pajaučia ne visi Lietuvos gyventojai. Ir jeigu mes žiūrėtumėm, kokios yra takoskyros tarp Vilniaus, Kauno ir regionų gyventojų, tai na, aš dėčiau didelį klaustuką, ar regionų gyventojai tikrai taip ryškiai tą gerėjimą pajaučia, suprasdami, kad na, dar šitoje kadencijoje juos galėjo ištikti ir automobilių taršos mokestis, kuris būtų išimtinai palietęs tuos žmonės, kurie neįperka gerą automobilio ir dažniausiai jie yra regionuose. Lygiai taip pat juos galėjo paliesti ir nekilnojamo turto mokestis, kurio dizainas iš viso prasilenkė su bet kokia logika, tai yra buvo siūloma skaičiuoti pagal medianą, kas tarkime būtų neapmokestinama 90 tūkstančių vertė Vilniaus mieste, bet mano kaime rajone mediana nesiekia 4 tūkstančių eurų. Tai aš manyčiau, kad visas tas negandas, kurias galėjo ištikti, arba baimės, kurios na, galėjo vėlgi žmonės regionuose ištikti, žmonės konvertuos į balsus ir tikrai nebus tai balsai už dešiniuosius politikus. Juo labiau, kad na, čia kolega Masiulis bandė suvelti, kas yra kairioji, kas yra dešinioji politika, bandė atsiriboti nuo to, kad dešiniai politikai yra būdingas tam tikras požiūris į tradicinę šeimą, į kitus dalykus, bet iš tikrųjų tai yra tik kolegos Masiulio požiūris. Visas pasaulis pozicionuoja kairę ir dešinę vertindami ir požiūrį į partnerystę, požiūrį į abortus ir kitus dalykus ir paprastai tikrai kairieji, tai yra dešinieji politikai tuo tokiu išskirtiniu liberalumu kaip Lietuvoje nepasižymė. Tai vėlgi, jeigu žiūrėtumėm į regionų gyventoją, tai regionų gyventojas yra tas, kuris iš konservatorių tikisi natūralaus konservatyvumo, kurio jie iš esmės Lietuvoje, na, pripažinkime, išskyrus kelis ten atlikusius krikdemus, yra netekę. Tai aš manyčiau, matant tą takoskyrą tarp Vilniaus ir regiono, tai šiuo atveju regionų balsai, jie vargu ar bus sugrįžtantys pas konservatorius, tik žinoma, jie tą žinodami bando dabar visai desperatiškai kabintis į miesto gyventojus ir ieškoti elektorato ten. Dėkui, Agne. Eugenijau, tai vis tiek kalbant dabar apie, sakykime, jūsų koalicijos partnerius, konservatorius, nu, apskritai apie visą koaliciją, tai ar galima sakyti, kad tam tikra prasme konservatoriai suliberalėjo ir kalbant apie šeimos tam tikrą politiką ir apie visą kitą, jie daugiau tapo liberalais ir dėl to gali būti, kad tai yra praradimas tam tikras jų balsų. Ja, žiūrėkit, šiek tiek ir į ankstesnį klausimą noriu atsakyti, kiek čia ekonominio gyvenimo gerėjimas atsiliepė. Gali būti, kad niekaip neatsiliepė prezidento rinkimuose, nes prezidento rinkimuose labai yra vertinamos konkrečios kandidatų savybės, o ne ekonominiai pasiekimai. Beje, tiek prezidentas, tiek premjerė turbūt yra žmonių akyse atsakingi už tą gyvenimo gerėjimą. Jeigu žmogui atrodo, kad gyvenimas gerėja ir jis tą jaučia savo sąskaitoje ar piniginėje, nu nebūtinai vien premjerei jis turi būti dėkingas. Jis gali būti dėkingas ir prezidentui. Ir prezidentas tą labai sėkmingai bandė naudoti. Kas Lietuvoje yra padaryta gerai, tai suprask jo nuopelnas. O jeigu jau kas nors blogai arba nepadaryta, tai suprask, čia jau yra Šimonytės nepadaryti darbai, pavyzdžiui, Šalčininkuose balsavimas. Tai gerai, negrįžtant prie to. Taigi, ekonominis augimas gali būti priskirtas kaip nuopelnas abiem buvusiam kandidatui. Tada lieka kita dedamoji,
kandidato asmeninės savybės, nežiūrint gyvenimo gerėjimo ar to ekonominio dėmens. Atsiprašau, tai štai, vertindami kandidatų savybės, matyt, žmonės daro tam tikrą skirtį tarp stabilumo, prognozuojamumo ir tokio aštrumo, kuris būdingas Ingridai Šimonytei. Man asmeniškai pasakysiu, yra žavus Ingridos toks, na, kampuotumas, ar ne, bet na, ne visiems jis toks žavus. Ta turbūt irgi reikia suprasti ir pripažinti. Arba Ingridos Šimonytės pernai nuskambėjęs pasakymas, jeigu Seimas nebus paleistas, Liepos 13 aš atsistatydinu. Šimonytės oponentai sėkmingai tą bandė naudoti rinkimų kampanijos metu. Ir čia nieko bendro, ką jūs klausite apie padėką už ekonominį augimą ar kišenės papildymą. Nu, todėl, čia ne tai, kad kaip... padėkau, Geniau, čia kalba eina apie tai, kad gerėjant gyvenimui žmonės nori, nu, ta prasme, turbūt nori daugiau liberaliau gyventi, čia gal tik tai mano pasvarstymai, kitaip sakant, kad kuo mažiau valstybė kištųsi. Toje dalyje pabaigiau, dabar trumpai į paties klausimą atsakysiu, ar konservatoriai suliberalėjo. Kęstutis Masiulis prieš tai buvusiame epizode, prieš pertrauką sakė, kokie yra konservatoriai ir pasakė, ir jie yra už pokyčius. Tai va, tradicinis konservatorius turėtų nesiekti pokyčių. Aš suprantu, kaip tai paradoksaliai skamba, kiekvienoje gyvenimo sferoje reikia pokyčių, bet pagal apibrėžimą, nu, tradicinį, ar čia reikėtų laikytis 19 amžiaus, kaip tik konservatoriai ir turi nesiekti pokyčių, o liberalai turėtų siekti šitų pokyčių. Tai tuo požiūriu konservatoriai yra akivaizdžiai suliberalėję ir turi net ir savo partijos vadovybėje tikrai liberalios orientacijos žmonės, kurie man kaip koalicijos partneriui yra priimtini. Ir yra senasis krikdemiškasis flangas, kuris bando kovoti už tas labai konservatyves vertybės. Praėjusioje kadencijoje toks Rimantas Jonas Dagys taip kovojo, kad buvo išmestas iš tos gana stipriai suliberalėjusios partijos. Tai konservatorių ir sėkmės istorija yra, kad jie bando sujungti skirtingus žmonės, bet kartais ta sėkmės istorija tampa nesėkmių istorija. Prisiminkime, kaip konservatoriai prieš gerą dešimtmetį turėjo atsisveikinti su tautininkais Gintaro Songailos flangu, nes jie pabandė konservatoriai apjungti kažkada ir įtraukti į savo partijos gretas tautininkus, kurie paskui pradėjo spurdėti ir su trankydami durimis pasitraukti. Tai čia yra ir sėkmė, ir nesėkmė. Ir šiandien jie taip pat yra tokia bipolinė partija, nesakau, kad turi bipolinį sutrikimą, dink dieve, bet jų vidinė komunikacija tikrai nėra lengva, nes yra stipriai konservatyvusis, krikdemiškasis flangas ir labai aiškiai liberalusis flangas, kuris šiandien daugiausiai yra reprezentuotas partijos vadovybėje. Tai va, tai dabar išeitų iš to, kad jūs jau nebeaišku, ar besat konservatorių partija, tiesą sakant. Tai jeigu reikia būtinai pavadinti konservatorių partiją, mes esam Tėvynės sąjunga. Nu, Tėvynės sąjunga. tai mes esam Tėvynės sąjunga. Aš šitą dėmenį labiau pabrėžčiau. Eugenijus labai, aš pritariu jo diagnozijai. Ir iš tikrųjų yra tie du flangai. Mes gerokai ginčinamės kai kuriais klausimais. Kai kuriais. Ir tikrai ne visais. Ir būna po tų ginčių sutarimas balsuoti laisvai. Kadangi vieni kitų neįtikiname. Pritarsiu ir Širinskinės pasakymai, kad iš tikrųjų yra ta koskira tarp miestų ir kaimų. Ir visgi ta koskira, taip, kaimuose blogesnis gyvenimas, žmonės ten senesni dažnai, jie jaučiasi nepakankamai vertinti ir dėl to labiau nusivylė, bet kuria valdžia kokia bebūtų. Bet kokia. Na, bet apygardų skaičius, jeigu pažiūrėti, jau dabar didesnis yra miestuose. Ir pažiūrėkim, kaip Vilnius balsavo už Ingridą, tarkim, pirmame ture. Tai, nu ir aš, žiūrėdamas į Vilniaus balsus,
Sako, nu, mums šviečiasi geri rinkimai Seimo rinkimuose. Tai neturėtume mes labai jau čia pergyventi ir kažko tai baimintis. Lygiai taip pat nemanau, kad liberalai turėtų pergyventi kaip dešinioji partija. Ir jie turi kaimuose 9 berods merus. Tai yra daug. Rimta jėga, nes gaunasi sinergija. Tai jeigu kaimo žmonės palaiko jų politiką, tai irgi didelė jėga. O dabar visą tą likusį kaimiškųjų apygardų, kai sakant, spektrą turės dalintis kairiosios jėgos būsimosios Seimo rinkimuose. Tai aš vadinasi iš šitų rinkimų, aš darau optimistinės išvadas. Kiek ten iš manęs Širinskė nebebandytų šaipytis, nu, aš nematau nieko blogo. Šimonytė pateko į antrą rinkimų turą, miestai balsavo už mus, mūsų elektoratas apie 18% būna rinkimuose, Seimo rinkimuose. Niekur jisai nedingis. Turėtų sumažėti šiaip buvus valdžioje. Nesumažėjo, vadinasi, žmonės nenusivylė šitą valdžią. Tai, nu, čia aš tikrai nenoriu kalbėti kaip nors nu, partietiškai, bandau kalbėti taip, kaip matau. Agne, tai dabar turbūt vis tiek yra geriausias dalykas neturėti labai aiškios, kaip čia pasakyti, ideologijos arba labai aiškaus pavadinimo. Nes nu, dabar kairysis flangas toks perpildytas, nu, jeigu dešiniajam labai aišku viskas yra, sakykime, liberalai, Laisvės partija ir konservatoriai, daugiau mažiau ten aišku, kad dešinė. Tai kas vyksta kairiajam flange, ten, kuri ten kairioji partija yra, nes nu, tarsi valstiečiai dabar, kurie, iš kurių jūs išėjote, pagal savo ortodoksiškus nusistatymus, jie kaip ir dešinėjai turėtų būti, nors ten irgi dabar labai sunku suprasti, kuriam flangui priskirti, tiesą sakant. Ar tai apskritai yra klausimas daugiau tokios politinės švituoklės, kai visi, kas nebuvo valdžioj dabar, tikėtina labiau laimės, negu tie, kurie buvo valdžioj? Tai matyt ir politinės švituoklės, kas Lietuvoje vėlgi tradiciškai yra normalu ir natūralu. Ir antra vertus, matyt, žmonės, aš taip įtariu, po konservatorių labai nestabilaus ir, sakyčiau, isteriško valdymo pasilgo tam tikro stabilumo, kad situacija taptų prognozuojama, kad nebūtų taip, jog vieną dieną lyderiai uždraudžia Kaliningrado tranzitą prisimeluodami, kad to reikalauja Europos komisija ir paskui po kelių dienų bando paneiginėti ir suktis, taip ir nesuvokdami iki galo, kad sukūrė iš esmės europinę krizę ir neturi palaikymo partnerių. Tai tokių dalykų žmonės, aš manau, tos 4 metus prisižiūrėjo. Tai natūralu, kad ta švituoklė tikrai nebejotinai bus, bet kolega Masiulis, tai ką mes girdėjome čia, tai man išties labiau panašu į tokį savipaguodos sensą, kuomet matai, kad yra blogai, bet dar bandai save garsiai įtikinėti, kad čia viskas bus labai gerai ir šauniai. Tai aš suprantu, kad į antrus turus greičiausiai vienmandatėse konservatoriai pateks, bet antrasis turas įvyks ir įvyks tas balsavimas prieš, kuris juos persikė. Nu, bet čia, Agne, dabar neprognozuokime mes, kai bus Seimo rinkimai, kai bus pamatysim, dabar čia vis tiek neapsimoka prognozuot. Klausimas, ko žmonės galėtų norėti iš kairiųjų partijų, ko nebenori iš dešiniųjų partijų, tiesą sakant. Nes, nu, kaip aš klausiu, ar kairioji politika ima viršų ir kodėl dešinioji dabar galėtų išgyventi krizę, tai, na, nu, bet kokiu atveju žmonės, politikai ateinantys su savo ideologija, jie vienaip ar kitaip siekia ją įgyvendinti, ne visada pavyksta, bet ir socdemai, ką jūs sakėte, nu, ant sarginių solelio sėdėjo konservatoriai ten 2 kadencijas ir socdemai, jeigu ten atmetus praeitą kadenciją trumpo ten pabuvimą valdančioje daugumoje, reiškia, irgi ilgokai sėdėjo, sakykime, ir visaip dar gali būti. Bet aš manyčiau, kad socdemams ir pakenkė labiausiai praėjusią kadenciją jų daugiau kaip pusę kadencijos trukęs intensyvus bendradarbiavimas su konservatoriais, kur tiesiog socdemų rinkėjas pradėjo nesuprasti, ar jie yra dešinieji, ar jie yra kairieji.
Nes vis dėlto iš socdemų, na, rinkėjas, aš taip spėčiau, tikrai tikisi klasikinės kairės, bet tikrai ne klasikinės kairės su kažkokia labai didelė dešinės, na, dalimi, ką tarkime mes labai jūtame praėjusią kadenciją jiems kartu bendradarbiaujant ir kartu dirbant. Tai šiuo atveju aš tikrai ant to bendradarbiavimo ir nurašyčiau socdemų iš esmės pralaimėtus rinkimus ir pasiusta klaidinga žinia rinkėjui, ko jie dabar, tarkime, šitoje kadencijoje labai sąmoningai nedaro, bent jau viešai konservatorių neremdami. Ten vienas kitas balsas, bet prie to visi matyti yra pripratę, bet tos tokios viešos paramos ar palaikymo nėra. Dėkui, Agnė, tai Eugenijau, pabaigai, tai vis dėlto, ant ko dešinioji politika dabar turėtų statyti, sakykime, savo kampaniją rinkimų, nes jeigu šiai dienai žiūrint, nu, toks yra atšalimas dešiniosios politikos atžvilgių, sakykime, bent jau prezidento rinkimai kažkiek tą signalizuoja, nors jūs sakote, nebūtinai. Tai vis dėlto kažkokią naują bangą įpūsti dešnumui, kokį tai vėją, ar įmanoma dar čia, ar ne? Aš, kaip sakau, nedarau jokių galutinių išvadų, ypač liberalų atžvilgių, kadangi mes nedalyvavome tuose rinkimuose. Konservatorių atžvilgių galima būtų kai ką išvelgti, bet aš irgi gerai, Agnė pasakė, kad Kęstutis Masiulis užsiima savipaguodą, bet aš nežinau, ar turi užsiimti saviplaką. Na, tikrai gal dar nėra reikalo, pasižiūrim, birželio 9. Man atrodo, kad iš valdžios ir tuo pačiu iš konservatorių, už ką konservatoriai ir kenčia, žmonės nori kai kurių dalykų. Ir konservatoriai tų dalykų neparodė. Telkimo, dialogo ir panašių savybių. Na, žiūrėkit, žiūriu į Agnę per ekraną, Agnė turbūt sutiks, kad liberalai dažnu atveju atsargiau ar pagarbiau elgiasi su opozicija, ieškodami kontakto, nebūtinai kokio nors pragmatinio apie kitus rinkimus galvodami ir taip turiu, o gal daugiau tos pagarbos parodo. Na, konservatoriai, jie turi tą tokią savybę. Mūsų daug, todėl jūs esate kvaili. Tai aš atsiprašau konservatorių, kad kaip grubiai išsireiškiau, bet dažnu atveju taip ir nuskamba. O kadangi mūsų daug, mes turime 71, 72, koalicijoje tai nėra reikalo kalbėtis su kitais. Ir mano manimu, žmonės tą jaučia, kad tai nėra dialogo partija, tai nėra telkimo partija ir už tai jie šiek tiek gali būti, kad ir gauna pilos. Na, o tada tokio solidumo, prognozuojamumo, na, aš esu kolegom pasakęs taip, ko jūs tikitės su savo išpoliais, kad Europos vadovų taryboje turi dalyvauti Šimonytė? Patys kažkada tai padarėte, po to sieksite tap prezidentu ir vėl to nebenorėsite, o dabar reikalaujate, kad Nausėda užleistų. Tai kur yra prognozėjamumas arba galų galia bent jau politinė logika? Tai aš ir iki šiol likau nesupratęs, kam tiek laužytiečių, bet jie laužo tai į sveikatą, bet tada tegul nenustemba, kad kartais rinkėjai kitaip pamato. Taip, tai tiek šiandien laidoje, aišku, įvairių minčių apie dešinę kairę politiką, kaip čia ką, kas dėl ko, kokios priežastys galėjo lemti dešiniųjų šitame etape pralaimėjimą. Na, žiūrėsime, kaip bus toliau, kokios išvados iš to bus padarytos. Dėkui mūsų pašnekovams. Kęstutis Masiulis, Agnė Širinskienė ir Eugenijus Gentvilas buvo mūsų pašnekovai. Dėkui tiems, kas klausėsi. Tai buvo Atviras pokalbis. Iki kitų kartų. Atviras pokalbis.